Sveiki, keistuolių teatro bičiuliai. Kaip matote, šiandien eglutės nėra. Bet ji tuoj atsiras. Nes jeigu jūs esate iš tų, kurie dar nespėjote pasipuošti eglutės, nes gruodį turėjote daug darbų darbelių. Arba griežtai laikotės tradicijų ir eglutę puošiate tik kūčių vakarą. Tai mes jums šiandien parodysime idėją. Kaip pasigaminti eglutę tokią ekologišką iš miške rastų medžio šakų. Neišleidžiant jokių pinigų. Taip, taigi pradedam. Linkime gražių ir jaukių švenčių. Iki.